Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, dar vienas vakaras kartu su Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyru. Labai gražus vaizdas čia iš Utenos, toks rudeniškas gražus. Babraitis čia su kamuliu. Jo, metimas iš vidutinio nuotolio tai bus, na šiandien tikrai puiki proga. Briutonas, du varžovus pritraukė prie savęs, Venskus jau kiek ir priverstinis metimas, bet dar visai iš neblogos balų. Komandos pergalė tuo pačiu. O čia gražiai vaikšto kamuolys, gražiai dešimt. Beniušis. Nemaloni žaidybinė situacija, o čia situacija maloni. Jonas Fotovas gražina kamuolį, Briutonas. Metimą suspėja atlikti ir pataiko. Dominikas, tačiau nieko susikurti Jonovui. Čia išvestas gera metimui Titas Januševičius. Truko nedaug, bet Modestas Babraitis pamirštas po krepšių. Bet kažkokios tai lengvos nuoskaudos turėjo būti tose rungtynėse iš Kirvėso į basketelamos pusę. Varžovą atkarpa baudų metimais Dominikas Grinas. Zotovas galiausiai atlieka perdavimo Jarumbauskui ir čia Matas Mačiauskas labai tvarkingai. Perdavimo kamuolys iki jo nenukeliavo. O čia Beniušis turi ūgio pranašumą ir pavyksta pagaliau pataikyti. Vienas Milleris. Pats iš toli, 3 taškai. Nemanto Černiaus pirmoje rungtynių pusėje. Po jos nepavyksta pelnyti taškų Jonovai. Žygimantas Kučas atakos smaigio 16 minučių vidutiniškai žaidžia. Kol kas tik 2,5 taško vidurkis ir minus pusė naudingumo balo. Ir Bauskas iš 3 taškų zonas. Taiklus metimas. Traukia jį tiesiai Babraičių rankos, dar vienas grino blokas, lengvas chaosas čia. Šios ir prieitos atakos metu Erikas Venskus viską pabaigė. Nepavyksta. Dominikas Grinas ir čia krepšio ir dar nalinė komanda. Telkins, jis Rimui Kurtinaičiu, čia Vitalijus Zotovas apšvarina Aldžiai Torpą. Taškų nėra, bet Matas Mačiauskas. Jonas Milleris įmasi iniciatyvos, 2 taškai su pražanga. Briutonas su kamuliu, nuo parkėto geras perdavimas Mikeliui Kirvesui. Taškų nėra proga vėl priartėti šiek tiek Jonovai. Kirvesas visiškai laisvas, prašau, Mikelis Kirvesas. Taktas buvo, bet nieko labai rimto. Neblogai čia suvaikščiojo kamuolys, Dominikas Grinas. Taikliai. Žmogus polime Dominikas Briutonas. Šiandien 16 taškų ir čia dar porą pelno dėjimų greitoje atakoje. 6 minutės iki ketvirto kėlinio pabaigos. Beniušis, dar 2 jo taškai. Na šiandien tiesiog nesugauna. Zotovas į priekį, Briutonas iš 3 taškų zonas. 3 taškai, kas čia vyksta. Matom. Bet Briutonas vis tiek sugeba išmesti kamuolį, metimas čia netaiklus. Venskus, Januševičius iš toli, nepataiko ir jis. Briutonas čia dar bandė laimę, metimas netaiklus. Ir kapituliuoja galiausiai Jonavosi, bet tai, ką jie čia pademonstravo paskutinėmis rungtynių minutėmis.